dabar jūs nori mane užmušti. Va, matai, ką jis nori padaryti. Tada į duodą. Galai nėra daug išvaigo. Nekelti, čia. Lietai bankai geriam. Sakai? Ir vairuoji gerai, taip. Kur plėsti būtų gerai paimti jūs. Aš vieną įsiminiu. Pažiūrėk, nu. Kur policija būtų gerai, kai jos paimti. Kebra, čia viena, o čia dar antra, kol davažiuosim. Žiūrėk, kiek laikų, žiūrėk, sėdžiu. Važiuoja, ribėtas. Važiuoja. Karoči, jeigu suprasit, nieko nesakysiu. O, palik. Važiuoja. Aš tave pažįstu. Myliu, žiūrėk, spaudžiu, bet kaip seniai? Mes susitiksim, kurva. Ne, tai seniai, pažiūrėk, pažiūrėk, myliu, spaudžiu, ką laiko. Ava, juodup! Darom kebrų! Juodup! 400 žmonių! Šiandien Kaune. Kaune įmyta. Čia laikinis jaunimas sako įmyta. Iškirta. Palauk, sutelį, balsuosim, reikia.